kaip dirvožemyje padidinti humusą ir turėti daugiau neišsiplaunančių maisto medžiagų. Ar žinojote, kad augalinių liekanų lauke yra gerokai daugiau nei grūdų, kviečių iki 25%, o rapsų net iki 3 kartų daugiau nei pačių rapsų sėklų? Liekanose itin gausu anglies, būtino humuso formavimuisi bei azoto ir kalio. Norint, kad šios medžiagos išliktų dirvožemyje, neišsiplautų ir neišgaruotų, augalinės liekanas būtina tinkamai suskaidyti su mikroskopiniais grybais. Augalinės liekanos tai sumedėję augalai, kurių pagrindinė sudėtis yra celiuliozė, hemiceliuliozė ir ligninas. Šias medžiagas vienintelį efektyviai suskaidyti sugeba specifiniai mikroskopiniai grybai, vadinami saprotrofais. Jie augdami išskiria fermentus, kurie ardo itin tvirtus celiuliozės ir lignino junginius. Nuėmus derlių laukia staiga atsiranda labai daug šiaudų, ražienos ir gyvų šaknų. Tačiau lauke nebūna pakankamai skaidytojų, kurie susitvarkytų su tokiu kiekiu liekanų. Biomas Organic – specialus mikroskopinių grybų skaidytojų produktas, sukurtas efektyviam augalinių liekanų skaidymui užtikrinti. Jau po 3 savaičių liekanų struktūra pasikeis ir prasidės formuotis daugiau humuso, o maisto medžiagų išliks daugiau. Vienas iš preparatų grybų patogenus net naudoja kaip maistą sau, todėl sumažinsite patogenų migraciją iš buvusio derliaus į būsimą. Biomas Organic – vienintelis mikroskopinių grybų produktas Lietuvoje, kurio efektyvumas pagrįstas 4 metų trukmės bandymų ir atliktais dirvožemio moksliniais tyrimais. Pradėkite skaidyti augalines liekanas su Biomas Organic. Dirvožemyje padidinsite humusą ir turėsite daugiau neišsiplaunančių maisto medžiagų. Biomas Organic – pagrindiniai augalinių liekanų skaidytojai.